Šventas prasidėjo! 300 megabitų Baltikum internetas, skaitmeninė televizija ir planšetinis kompiuteris atkeliauja į jūsų namus. Kiekvienas tik už 5,90 €. Naujas greitis, nauji atradimai, nauji metai. Kartu su Baltikum. Pirmadienio gruodžio 19 dienos Jurbarko žiniose matysite. Socialiniai projektai gyvendinantis Jurbarko švietimo centras sulaukė ko ne dvigubai didesnio asmenų patiriančių smurtą šeimose susidomėjimo, nei buvo planuota rengiant projektą. 12-asis Lions kalėdinis karavanas aplankė 60 daugiavaikių šeimų visame rajone. Jurbarko krašto muziejuje surengtas labdaros renginys Pelenė. Tęsdami praėjusioje laidoje pradėtą pasakojimą apie Jurbarko švietimo centro ir samariečių bendrijos kartu įgyvendinamą socialinį projektą skirtą nuo įvairių smurto formų nukentėjusiems vaikams ir jų šeimos nariams, bei specialistams dirbantiems su vaikais ir šeimomis, šią temą toliau šiandien kalbamės su Jurbarko švietimo centro direktore Aušra Baliukynaite. Centro direktorė pasakojo, jog ruošiantis ir pradedant įgyvendinti šį projektą, buvo numatytas kur kas mažesnis galimųjų dalyvių skaičius, kas, pasak jos, rodo, kad nuo smurto kenčiančių vaikų ir jų šeimos artimųjų skaičius yra kur kas didesnis, nei buvo galima įsivaizduoti. Finansavimas, kuomet projekto buvo gautas ir kuomet mes jį pradėjome vykdyti, tai galvojame iš tiesų, ar tam tikrus rodiklius mes galėsime įgyvendinti. Tačiau pradėjus kalbėti ir pradėjus viešinti veiklą, pasirodo, kad ne tik galėsime įgyvendinti, bet juos lenkiame gerokai. Ir jeigu mes pagal projekto reikalavimus ir finansavimo veiklas turėjom turėti 11 asmenų per 4 mėnesius, tai šiandieną mes per 3 mėnesius jau turime 38 asmenis, kuriems buvo suteikta pagalba. Reikėtų pasakyti, kad pagalba teikiama ne tik tai vaikam, kurie patys patyrė smurtą arba matė smurtą artimoje aplinkoje, šeimoje arba kitoje artimoje aplinkoje, tačiau ir jų šeimos nariams. Vardindama galimas priežastis, dėl ko vaikai kenčia smurtą ir patyčias tiek savo artimoje aplinkoje, tiek ir mokyklose, viena iš jų Aušra Baliukynaitė įvardino visuomenyje ypač gajus stereotipus bei baimės, kad tokioje situacijoje niekas negali padėti iš šalies. Pasak švietimo centro direktorės, pagalba tikrai galima, tik reikia išdrįsti jos ieškoti. Džiugu šitoje situacijoje kas? Kad mūsų visuomenė pradėjo drįsti kalbėti apie tai, kas yra nenormalu. Ir ne tik atkalbėti, bet ir suvokti galbūt pirmiausia, kad nėra normalu, kada yra engiamas žmogus, kada nėra normalu, kada jis yra įžeidinėjimas, koliojamas, nėra normalu, kada jam yra ribojamos arba vienokios arba kitokios pasirinkimo galimybės ir teisės. Ir tai, ką mes matome, kad po to, kas susidaro šeimoje, išeina į visuomenę. Visuomenė, kuri tarsi laikosi nuomonės, kad lyg ir mums nesvarbu, kas darosi už namų sienų, šiandieną pradeda galvoti apie tai, kad mums yra svarbu, nes šiandieną už namų durų, rytoj mokykloje, poryt gatvėje ir mes tampame to dalyviai ir ne tik tai stebėtojai, bet ir dalyviai ir kartais nukenčiame patys nuo to. Nors ir pastebima, kad pagalbos dažniau ieško mergaitės ir moterys, Aušra Baliukynaitė džiaugiasi, kad vis dažniau į juos kreipiasi ir vyriškoji šeimos dalis. Noriu paminėti, kad yra ir tėvų, kurie kalba apie psichologinio smurto atvejus, yra ir berniukų, kurie patiria tiesioginį fizinį smurtą ir tą pagalbą geba įvardyti. Atvykę pas mus į švietimo centrą, jie susitinka su socialinė pedagoge, kuri identifikuoja problemą ir toliau siūlo individualų įveikos planą. Tai yra nuo teisininko pagalbos iki psichologo arba vaikų neurologo pagalbos ir konsultacijos. Reikia pasakyti, kad tai yra startinė pozicija ir tikėtis, kad mes iš karto pasiūlius arba išgirdus apie tokią pagalbą, kad jinai bus priimama ir naudojamas jie labai plačiai, tikėtis pakol kas būtų sudėtinga. Bet vien žinojimas, kad tokia pagalba yra galima, kad bet kurio situacijoje, kada atrodo pačiam vaikui arba jo tėvams arba kaimynams, kad tai yra nenormalu, tai neturėtų būti, reiškia, reikia kreiptis ir savivaldybės vaiko teisų apsaugos skyrius, tai gali būti socialinės paramos skyrius, tai gali būti
krizių centras, tai gali būti Samariečių vaikų dienos centras, tai gali būti Jurbarko švietimo centras, tai gali būti policijos komisariatas. Mes tarpusavyje turim pakankamai glaudų ryšį ir tarpžinybinis bendradarbiavimas vyksta. Informacija keičiamės. Viena institucija sužinojusi apie tokią situaciją, būtinai informuos kitą instituciją ir kartu visuomet yra kažkoks sprendimo būdas, vienoks ar kitoks. Kartais žmonėms užtenka įsivardyti, kad tai yra problema ir pasakyti, kad galite kreiptis ir belstis ir jums bus padėta. Ir taip toliau tęsiasi tas teisingo kelio arba na tokio kelio, koks yra naudingas, reikalingas šeimai ieškojimas. Lygindama mieste ir rajone gyvenančius ir įvairių formų smurtą patiriančius asmenis, centro direktorė sakėsi pastebėjusi, kad rajono seniūnijose tiek į socialinius darbuotojus, tiek ir į mokyklų pedagogus pagalbos kreipiamasi kur kas rečiau nei pačiame Jurbarko mieste. Dažniausiai taip nutinka dėl nenoro savo problemų viešinti toje aplinkoje, kur tave visi gerai pažįsta, o atvykti į rajono centrą trukdo įvairios, tame tarpe ir finansinės problemos. Reikia pagalbos, ypač kalbant apie rajono gyventojus, kuriems vien atvykimas į Jurbarką jau yra problema. Ir kada nuvyksta darbuotojai bendradarbiautami su seniūnijomis į vietą, jau yra pasakymas, kad mes galim jum padėti, ne iš karto į tai bus atsižvelgta, galbūt ne iš karto bus išgirsta, bet po keleto kartų ir pakartojus ne vieną kartą, netgi tos moterys arba tos tie šeimos nariai, kurie galvoja, kad jis turi būti pats vienas su ta problema arba kad ta problema yra neišsprendžiama ir šiandieninė visuomenė tai yra normalu, jis pradeda išgirsti, kad gali būti kitaip, kad tiek pakelta ranka ar smūgis ar įžeidinėjimas ar nuolatinis kažkoks agresijos kentimas, tai nėra kasdienybė, neturi būti kasdienybė ir tai neturi būti toleruojama. Todėl mūsų visuomenės uždavinys būtų išgirsti, pamatyti ir garsiai apie tai kalbėti, o tų žmonių, kurie najaučia, kad taip su jais elgtis neturėtų, jie svarbiausiai turi pasisakyti garsiai ar mokykloje, ar išvardintuose įstaigose. Ir tikrai yra įmanomi sprendimo būdai, kad visuomenė būtų sveikesnė šituo klausimu, o jeigu šituo klausimu visuomenė bus sveikesnė, mes būsim visi bendruomenėje gyvenantys, na būsime laimingesni ir tiesiog būsime saugesni. Ankstyvą sekmadienio gruodžio 18-osios rytą, jau 12 metus iš eilės, nešinė dovanomis ir gera nuotaika, Jurbarko bei Norvegijos Lions klubo nariai vyko lankyti daugiavaikių šeimų vaikus ir jų tėvelius, bei padovanoti jiems ne tik džiaugsmą, bet ir tikrą kalėdinę dvasę. Šiais metais iš Norvegijos regiono jungiančio apie 2000 Lions narių į Jurbarką atvažiavo 20 žmonių komanda, tarpe kurių buvo nemažai ir jaunų pirmą kartą Jurbarke viešėjusių žmonių. Tradicinis kalėdinis Lions karavanas, vykstantis paskutinį advento sekmadienį, tarsi vainikuoja svečių iš Norvegijos kalėdinę keleto dienų viešnagę Jurbarke. Tradiciškai kelionę po visas rajono seniūnijas Lions klubo nariai pradėjo prie didžiosios Jurbarko miesto eglės, kur rajono meras Skirmantas Mockevičius davė startą šių metų gerumo žygiui. Didelį Jurbarko Lions klubo narių ir bendraminčių iš Norvegijos būrį pasveikinęs rajono meras ir pats sulaukė sveikinimų tą dieną švęsto gimtadienio proga. Prieš išsibarstant po visą rajoną, apie šią gerumo misiją Jurbarko žinios kalbėjosi su Jurbarkietiško Lions klubo prezidentu Arvydu Griškumi. Senos tradicijos, kaip ir pats kalėdų senelis. Nuo eglutės mes pradedame žygiuoti po visą rajoną. Matyt, meras davė leidimą keliauti. Aišku, tai dovanos tiems, kurie galbūt jų gauna mažai arba gauna jas blogas. Mes stengiamės nunešti ir šypsenas, ir gerą nuotaiką, pabendrauti ir su vaikais, ypatingai su vaikais, kuriems trūksta tam tikrų socialinių dalykų. Kartu su mumis, aišku, draugai iš Norvegijos, kurie atveža ir jaunimą, kad jis pamatytų, kad jis dalyvautų tose veiklose. Tai yra bendras toks darbas, auklėjimas ir mūsų jaunimas taip pat prisideda. Tai yra toks kalėdiškai ir džiugus, ir kartais atsakingas ir sunkus darbas, nes vis dėlto pamatyti, kai kitiems sunku yra.
Šiais metais lėšos kalėdiniam karavanui buvo renkamos visus metus, vykusių įvairių švenčių ir renginių metu. Viena iš didžiausių prezidentas įvardino pirmą kartą surengtą viešą labdaros vakarą, pirmąjį gruodžio šeštadienį vykusį Jurbarko koncertų ir parodų salėje. Vis dėl to pagrindinis tai yra mūsų rudens vakaras, kurį šiemet darėm cerkvėje su šaukiu. Tai ko gero šitas yra pagrindinis. Norvegai atveža savo lėšas. Mes daliname tą dovanų krepšelį per pusę. Mes prisidedam maistu, norvegai dovanom, jie net atrenka vaikus pagal amžių, nu, susižiūri ir tai yra dovanos skirtos būtent tokio amžiaus, tokios lyties vaikams, nu, jie irgi dirba, ruošiasi ir tos dovanos gaunasi bendrai. Tai vat, ir kelionė, ir aišku, pabendravimas, ieškojimas naujų dalykų, mes vakar su norvegais kalbėjom, buvo nu, vakaro metu šventinio kalbėjom ir meras dalyvavo, kokios galimybės dėlioti ir kitus projektus mūsų, tai va, bendradarbiavimas neapsiriboja vien šito dalyko. Tai, va, tai manau, kad kalėdos ir duoda tas naujas geras idėjas. Pirmą kartą Lietuvoje ir Jurbarke viešėjęs pedagogas Runar Valaker iš Norvegijos džiaugiasi atsiradusią galimybę padėti sunkiau gyvenantiems žmonėms. In a good way. It's a lot of friendly people I met. Aš esu pirmą kartą Lietuvoje, bet labai pastebiu tą skirtumą tarp turtingų ir vargšų žmonių, tačiau labai džiugu padėti tiems sunkiau pasiturintiems. Comfy place to see the difference between. Ir šiais metais buvo aplankyta per 60 daugiavaikių šeimų gyvenančių Jurbarko mieste ir rajone. Antrus metus iš eilės Jurbarko žinios kartu su viešosios įsteigos Jurbarko socialinės paslaugos direktorė Audronė Balčiūnienė, rajono meru Skirmantu Mockevičiumi ir jo šeimos nariais, viešosios įsteigos Jurbarko ligoninė vyriausiųjų gydytojų Aivaru Šlekiu bei svečiu iš Norvegijos aplankė 6 daugiavaikės šeimas gyvenančias Šimkaičių seniūnijoje. Beveik visose aplankytose šeimose vaikai laukė svečių ir dėkojo jiems už atvežtas dovanas, rodė kukliuose, bet jaukiuose namuose papuoštas kalėdinės eglutes ir pasakojo laukiantys ateinančių švenčių. Deja, bet buvo ir tokių namų, kuriuose ne tik kalėdų, bet ir svečių tą dieną niekas nelaukė. Aplankyti daugiavaikių šeimų namai vieni nuo kitų skyrėsi ne tik ten sutiktų vaikų skaičiumi. Vienose iš jų gal kiek skurdoka būti kompensavo švara ir vaikams sukurtas jaukumas, o kitose buvo galima nesunkiai nuspėti nepritekliaus priežastis. Žiemiškai šiltą savaitgalio vakarą jurbarkietė kosmetologė terapeutė Rasa Rakštelienė jurbarkietės pakvietė į išties neįlinį renginį, viliojančių pavadinimu Pelenė. Šio renginio metu Jurbarko krašto muziejaus židinio salėje buvo demonstruojamos nuotakų bei kitos proginės suknelės. Nuostabias kalėdinės melodijas dovanojo Jurbarko Antano Sodeikos meno mokyklos auklytiniai bei atlikėjas Eligijus Jukna ir rytį vietiškų šokių studiją, kuriai vadovauja tauragiškė Daiva Budginienė. Šiame kolektyve šoka ir keletas jurbarkiečių. Pasak šio renginio sumanytojos labdaros vakaro tikslas buvo padėti moterims pasijusti gražiomis ir laimingomis. Idėja gimė tikrai 2 metai jau, kai jinai yra gimusi. Nuo ko tai prasidėjo galbūt? Mintis, kad kiekviena moteris yra nuostabi. Kiekviena moteris yra žavinga, kiekviena moteris iš tos, kai aš sakau, mergaitės, moters, šeimininkės, jinai gali pavirsti tą princesę. Mano tikslas buvo toksai atskleisti moters grožį, leisti jai sužydėti visame kame. Nes kai žmogus pradeda savim pasitikėti, pradeda švytėti akis, kai aš sakau, puikiai šipsena, tiesiog išduoda tai, kad žmogus jaučiasi puikiai. Tai idėja buvo tokia, padaryti moteris merginas laimingas, įgyvendinti jų tiesiog norus, galbūt net pačios to nežino, ko jos nori, ar ne. Tai visiems buvo mintis, kad pasaka, ar ne, sakysim, Pelenė, kas tai yra pasaka iš tikrųjų. Ir Jurbarke nusprendžiau, kad reikėtų šito ir pagal susidomėjimą visą mergaičių manau, kad pasirinkau teisingai. Renginys vyksta jau 2 metus, prisijungia labai daug
organizatorių kartu, kur kartu jie kartu su manim eina žingsnis po žingsnį. Esu labai dėkinga Milanai, Laurinaitinė. Būtent jos yra tos suknelės, šiandien irgi yra mane puošia ir puošia visą vakarą, visas merginas, visus mūsų modelius. Aš tikrai esu labai dėkinga šitai moteriai. Jinai tikroji pelenė šį kartą, nes jai reikėjo paruošti 23 suknelės. Tai jinai lygino jas, prosavo, o mes dabar demonstruojam. Tai faktas, didžiausi aplodismentai būtų Milanai. Kadangi šis vakaras buvo įvardintas labdaros vakaro, jo metu buvo renkamos lėšos kilniam tikslui, kalėdinėms dovanoms, vaikams, kurių tėvai galbūt neišgali jų nupirkti. Pirmi metai buvo, žmonės net nežinojo, kad susirinko labdaringą renginį, pinigai buvo skirti seredžių senelių namams. Šiais metais prisidedam prie Lions kalėdinio karavano, kur pati pakuosiu dovanas, vešiu ir įteiksiu vaikam vargstančiom šeimom. Jurbarko žinių žiūrovus kviečiame keletą minučių pasigrožėti šio renginio metu demonstruotais šventiniais rūbais ir rytietiškų šokių grupės šokėjų atliktais pilvo šokiais. Thank you.